Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai ką, prie Neptūno gal temos labiau einam, toks... Galima tvirtai sakyti, kad esi Neptūno senbuvis, turbūt retai, kuriam žaidėjui pavyksta tiek metų vienoje komandoje išbūt, nuo pat pradžių ten realiai porą kartų teko komandas tas pakeisti ir vėl į Klaipėdą, vėl į Klaipėdą, šeimos laimė turbūt, kad nereik bastytis po pasaulį. Kaip apskritai gal apibūdintum visus tos metus Klaipėdoje, kokie jie buvo, kuo gal kito visas tas periodas, kaip, kas tau labiausiai vat įsimena iš viso šito laiko? Nu, va tas toksai, sakau, kaip čia, kaip jūra, kaip banguoja, mes prie jūros gyvenam. Tai va, buvau, atėjau Neptūną iš nacionalinės lygos NKL, tai buvo laivytį žaidžiau dar, dabar dublerį jau skaitusi. Neptūnas buvo dugne, ta prasme, pinigų nebuvo, biudžeto nebuvo, labai prastai. Man atrodo, gyvenam tik iš savivaldybės pinigų, ten labai mažų. Tai mes paėmėm penktą vietą, Maras. Tada pasikeitė administracija, atėjo Kurauskas Osvaldas, pradėjom kilti. Trečią vietą buvo, antrą vietą, Eurolyga buvo. Paskui vėl pradėjo leistis, paskui vėl laimėjo trečią vietą. Nu ir va taip ateina. Dabar vėl pandemija, rėmimas mažesnis, rėmėjai turi savų problemų. Ir iš tikrųjų tai atsiliepė klubui. Tada dėl finansinių sumetimų vat, paėmėm, sakau. Treneriai vadovybė sukomplektavo lietuvišką komandą. Ir dabar beliko tik susižaisti. Treneris išreikalaus iš mūsų kiekvieno, ko mums reikia, ką mes turim įvykdyti, gyventi aikštelės metu per varžybas. Ir tada aš manau, kad prasidės vėl kilimas. Tai vat jūra, kai banguoja, tai vat mūsų ilgas vat tas, aš kiek 14-13 metų Neptūne jau esu. Daug. Nu, buvo, kad po pusę sezono, du kartus. Tai aš jau skaitau, kad vis tiek tą sezoną buvau, tai sakau, 13 ar 14 metų jau nebesuskaičiuoju. Tai šis sezonas vat vertinant tai, kad nu, būdavo pastrosius metus Neptūnas tvirtai ten to trejato, ketverto komanda, dabar finansiškai sunkesnė laikai, legionierių neturi, tai nu, jauti, kad bus sunkesnių reikalų. Kaip praeitą sezoną lygiai taip pat, sako, sunkus metas, nesunkus. Mes buvom ir trečioj vietoj, ir paskui pralošėm, nukritom į ketvirtą. Ir tikrai aš netikiu, kad ir sakė, kad ir sunkiau yra, kad mes galėjom paimti tikrai trečią vietą. Bent jau galėjom duoti kovo, kovoti, čia nieks nežino. Išdalino vietas, 1, 2, 3 ir liko mes už borto ketvirti. Tai tikiuosi, šį sezoną taip nenutiks, kad pagal turnyrinę lentelę nedalins vietų, o reikės dabaigti ir iškovoti iki pat galo. Manai, gali būti ketvirta, Neptūnas? Tai visada tu eini žaisti, kaip pasakius. Kaip aš ėjau į politiką, aš ėjau laimėti. Nes jeigu tu eisi į aikštelę galvodamas apie pralošimą, tai tikrai niekur nepapulsi. Tai tu negali net galvoti. Baimė yra viso ko blogis. Nesvarbu, ar krepšinėje, versle, gyvenime. Jeigu bijosi, baimė pirmoje eilėje. Tai reikia nebijoti, reikia žaisti ir galvoti apie laimėjimą. O paskui tik tais jau eina visą kitą. O vat sakai, Neptūnas vienas iš tų faktorių, kuris subrandino ten ir kompanijų gal netu turėjai jaunystėj. Tai papasako gal kuo... Tu, kai atėjai Neptūną, turbūt pirmą dublerį atėjo nebuvo, nu, bet vis tiek jau skaitai komandos sistema ne, kažkokia... Ne, Neptūną, kai atėjau, nebuvo dublerį, jau buvo Neptūno komanda. Bet skaitėsi... Ai, NKL nesiskaitė tą komandą dublerį. NKL buvo prastai, ne, NKL tiesiog. Komanda, taip jo. O kai atėjau į Neptūną, atėjau į Neptūno komandą. Buvau jaunas, kiek man buvo kokie, 9... Ne, nemeluoju, nebuvo 19. Apie 20 metų man buvo. Nu ir ką, nu ir žaidėm, buvo ir taipogi jauna komanda lietuviai surinkti ir kovojom dėl kiekvieno taško. Kas yra, kaip pasakius, ir mes neturėjom jokių žvaigždžių, lygiai taip pat dabar mes esame lyga verčiai žaidėjai,
Tai ką lemia, kai turi lygiai verčių žaidėjus, tada lemia komandinis darbas. An kiek mes komandiškai esame susižaidę. Tai va tas yra pagrindinis dalykas. Ko mums dabar dar trūksta, mes nejaučiam gal kažkiek tais vienas kito, turime jausti labiau. Tai va, jeigu neturi žvaigždžių, neturi Lebrono Džeimso, pastaruoju metu labai linksniuojamas. Tai va, aš šiandien paskaičiau Urbono Lebroną Džeimsą, tai va, jisai mums padėtų tikrai, būtų žvaigždė. Padėtų po dviejų treniruočių, sakai. Ar be treniruočių padėtų? Labai padėtų, reikštelį ir per varžybas padėtų, atsiųskis čia. Tai va, iš tikrųjų, tai va, lemia labai komandinis darbas, komandinis žaidimas. Turime vienas kitam padėti, turime judėti kaip šveicariškas laikrodis. Ir tai tas yra labai svarbu. Ir išpildymas. Kol to mes neįgyvendinsim, apie ketvirtuką galime nesvajoti. Prisimeni save, kai į Neptūną, tai kad jie ir kaip žmogų, ir kaip žaidėja, kaip atsimeni? Kliunkis gal. Kodėl? Ne, iš tikrųjų, kai aš atėjau, buvau toksai, kad buvo man nėra jokių autoritetų. Esu tas toksai, dabar kai vat skučas yra, darau skučiai, tai padauginti iš dviejų gal, arba trijų. Ir dantis varydavo visiems gal? Nu toks vat, atėjau, vyresni ten, atsiminu, sakydavo, jaunimą, surinkit kamulę, dar kažką tenai. Sakau, ha, patys rinkit, sakau, ne, aš nerinksiu. Biškį pertvarką, anarchiją įvedžiau. Tai va toks buvau aš, jaunas. Nebuvo pasivedę, komandos draugai pasakė, kad klausyk, nu, gal kažkaip ramiau, o tai čia jaunas, tai... Ne, tai aš galėjau vesti. Ai, okei. Tai net jaunas toks bosas ten buvai. Nu, ne bosas, ta prasme, toks, sakau, kur... Banditėlis mažas. Ne, ta prasme, tas toksai, kur prie sistemą. Tai va, dabar... Bet tai turėjai būti trenerių siaubos toks. Nu, toks buvau. Biškė, psichotas. Tuo metu treneris, palaukit, buvo Laivytėj su Daliu Mubartu. Iš tikrųjų, va, žmogus, Dalio Šaunuolis, jūs dabar va, bendraujam ir labai man patiko. Tada, ką mes dar turėjom. Paskui į Neptūną, Rytis Vaišvila taip buvo, Pancervas buvo, paskui nuėjau į Neptūną, pirmas buvo Paulius Juodis. Kuncaitis ir paskui atėjo Kaziukas. Nu ir tie visi geriai metai prasidėjo Neptūno. Kaip manai, kuris treneris apie tave tokių, nu kaip sakyt, kaip blogiausia Simo versija tokio blogiuko prisimena? Tai, žinu, kuriam gal daugiausia visi, vargo pridarė? Visiem teko pažinti. Per mėnesį su visais, kai būni ilgą tarpą, tai žinokit, visi teko. Pas Kaziuką netgi esu gavęs per treniruotę. Du kartus esu gavęs 5 pražangas ir liepė nebežais man sėsti ant savo. Tai per treniruotę aš nežinau, turbūt nieks negauna 5. Nu, matyt, kad nelabai. Tai, kaip pasakys, kai yra ilgi metai, tai nuovargis, psichologinė būsena, tai priklauso laimėtų praloštų varžybų, santykis ar aplamai praloštų varžybų, tai visa tai duoda. Per galvą, tai per nervų sistemą. Tai visko išlenda pas visų. Tai čia vis tiek, bet komanda yra šeima, namuose irgi pasipyksti su vyru ar su žmona. Tai lygiai tas pats komanda šeima yra. Praleidi antrą tiek, kiek namuose. Bet charakteris, sakai, visą laiką tokį turėjai, kur nelengvai sugyvenamas buvai. Ne, aš sugyvenantis buvau visą laiką gerai, tai padarydavau kaip turi būti. Bet komanda turbūt turėdavo pristatyti prie tavo ir emocijų ir viską, kažkur į galštės reakcijas gal nekreip dėmesio. Nu, yra buvę, nežinau, reikiu klaus labiau. Bet dabar galiu pasakyti... Ar pasikeitė kažkas? Ne, tai va dabar jau sako, čia jau nesenas įsimas, oi, jau nebe. Nebe? Ne, jau visi jau taip sako, pasenai. Ne. O geras, sako, jau į politiką išeini, sako, tai jau sako, viskas, sako, nebesnervuoji, jau ramesnis. Bet vat kaip tik norėjau pašnėdėti apie tavo emocijas, čia pasičiačinau naujienas kažkas senesnės kelių metų senumo. Teisimas Galdikas į teisėjų rūbinę, teisimas Galdikas prieš Echodą, teisimas Galdikas su Blaževičium, tai ten su Adomaičiu kažkas. Nu, ar tikrai dabar jau esi tiek tas emocijas jau kažkur... Ne, žinot kaip yra, kai...
čia bet kur, manau, ir man yra ir pasensiu tas išlys. Kai esi susitaikęs, nu, kaip sakai, esi susikoncentravęs ir sieki užsibriežto tikslo, čia visos tos emocijos buvo sezono galas, lemiamas varžybos, tai lemia rezultatą, prizinę vietą, tai automatiškai kiekvienas ir ne tik aš, tiek ir jie, lygiai taip pat, norim laimėti. Ir tu kovoji dėl būvio, dėl komandos, dėl medalio, dėl savęs. Ir tu tikrai nenori atiduoti jiem už dyką, imkit. Tau medalį aš jums užkabinsiu. Tai visa tai susideda ir tu automatiškai esi dvigubai aštresnis. Bent jau aš toks būnu. Nes tai yra priklauso, ar jie laimės, ar jie paims, užsikabins savo medalį, ar mes. Tai dėl to, žinokit, tas viskas, visi tie, man atrodo, faktoriai ten buvo lemiamos, visur buvo lemiamų momentai. Karalius Mindaugo taurė Marots, paskui teisėjai, tai čia buvo pusfinalis, Echodas, irgi tenais Angalo pusfinalis, nu tai čia viskas, žinokit, yra, tai jau kaip jūs, pirmą kartą sportė, dar netokių būna. Nu, lemba, Simai. Nu, čia ką. Pavyzdžiui, su Echodu situacija, tai čia nėra, kad kiekvieną dieną pamatysi. Nu, ne kiekvieną dieną, bet jau pas mums buvo jau testinumas čia, nes mes žaidėm seriją tenais, buvo serija ir ne pirmas serijos varžybos buvo. Man atrodo, trečia serijos varžybos buvo. Bet tai čia mane komandžiokai dar išprovokavo. Ai, matai, ir mano, komandžiokai dar paspirdino. Jie sako, kaip tu sako, leidi, sako, Echodas tave. Nu, tai nebeleisi. Nu, tai. O tai tu po tokių situacijų, tarkim, gailėsi biškinu, neįsiprašytų varžovą ar vis tiek? Ne, aišku, kaip pasakius, čia yra kaip ir, kai degunies trūksta, nusileidžia žaliuzas, galva nebegalvoja, tai visą laiką taip ir nutinka. Nu, čia emocijos, sportas, čia yra sportas. O paskui, aišku, nurimsti galvoja, kvailys, nu kam tu taip reikia, tai vaikų darželis, taigi tu jau esi suaugęs, jau protingesnis, nu ką tu darai, žmona dar grįžta, dar ir paskui mama užeinė, tėvų su mama, nu ką tu, nu tu Simai, nu tai va taip. O nu eini atsiprašyti varžovą, ar prieš varžovus jau nelabai prieš save pasigraužia ir sakai, gal daugiau taip nedarysiu? Priklauso kokia situacija. Echodas, prašai? Ne. Ne. Teisėjo atsiprašai, kad jie į rūbinę, ne, tai ar jūs gražiai pašnekėjo? Ne, aš jau pakalbėsiu su jais. Mes nesipykom ten su jais. Aha. Jie mane žino ir galit paklausti, iš tikrųjų, kad mes jiems pašnekėti apie kelionę į vasaros kelionę tenais dėl bilietų. Aš tai buvau montros sakęs, ne? Ja. Tai va, tai apie tą ir kelionę. Jei tikrai vasaros kelionę teisėjus pasiuntai? Ne, ne, pasiunčiau. Aš kaip pasakys, mes, kas bilietus pirks? Aptarinėjom. Ne, su jais viskas ok, mes nuėjau pasikalbėjomės, viskas tvarkingai. Jie žino, kad aš protingas žmogus, kaip ir jie, lygiai taip pat, mes sutarėm. Okay. Dar tokia situacija buvo liktai su Dainiu Adomaičiu, ne, kad jūs ten nelabai susėjot. Tai jisai nesuėjo, aš tai viskas ok, neturiu kaip priekaištų. Nu, okei, tada aš taip paklausiu. Čia ne pirmas turbūt atvejis, tiksliau ne paskutinis. Na, vienas žurnalistas irgi klausė. Ne paskutinis atvejis, kad Dainius su kažko nesueina. Čia tendencija kažkokia, tai, bet, tai jūs ir turit padaryti išvadas, jeigu Dainius su kažkom nesueina dažnai su kažkom. Tai va taip ir gaunas turbūt. O tai tau buvo skaudus, reikim girdėti iš trenerio, kad tau sako, kad tavim pasitikėti negali, dėl to tavęs neleidžiu žaisti ir taip toliau, nemalonu tai turbūt tokių, klausyti. Dabar, vat, kaip politikui, buvo daug tokių komentarų yra, bet jeigu aš pradėsiu visus kreipdėmėsi, ką aš šneka, tai aš prapulsiu. Bet tai čia, žinai, treneris sako, gal kitokia reakcija yra vis tiek kažkaip tavo komandos, tavo rato žmogus. Tai mano rato, nu, kaip pasakys, jis gal. Mes labai trumpai su juo buvom. Tai gal aš neskaitau mano rato. Nu, negali taip sakyti iš tikrųjų, bet buvo, nesutarimas buvo dėl tam tikrų dalykų ir mes kaip ir išsiskyrėm. Jis paskui tai pradėjo šnekėti. Jis nepaėmė, kad atėjo ir pradėjo sakyti, vat, aš nepasitikiu Simu. Jau ten buvo kur kas ilga, jau jis jam pačio galo tą frazę pasakė. Jeigu jis būtų pačiai pradžiai pasakęs, vat būtent aš negaliu Simu pasitikėti, ten ar dar kažką, aš net kartuosiu žodžių, tada taip, man būtų buvęs skaudu.
Nes aš jį gerbiu, kaip yra komanda, tai treneriai, tai tada taip, man būtų skaudu buvę. Bet jau ten buvo praėjo ilgas kelias ir jau buvo ta priešprieša, tai jau tada tuo metu man nebuvo visiškai skaudu. Nes jau pas mumis jau buvo ir pokalbių buvo, ir visko buvo, tai aš dėl to jau nebekreipiu dėmesio, dėl to, kas nešneka. Nes aš turiu savo ratą žmonių, jie mane žino, koks aš esu, tai tikrai, kad ir kažkas, bet kas lepteltų kažkokią nesąmonę, tikrai jie žino, koks aš esu ir mano įvaizdžio nesugadins. O gali priminti, nuo ko ten ta apskritai situacija prasidėjo? Aš žinau, kad aš nebekalbėsiu jau, ta situacija jau čia pamirštas dalykas yra. O dabar su treneriu susitiktum normaliai pabendrautum ar kažkaip nesiveltum per nelyg? Kad aš jau nesutinku, žinokit, ir man gerai, ir jam gerai turbūt, tai dėl to nepergyvenu. Ok, supratau, nu, kaip sakant, daug ką pasako turbūt. Ne, nu aš ne dėl to, aš prasme, nu, dabar skolojame, sakau, aš jau taip pakalbėjau, ta tema buvau ne kartą kalbėjęs, vienas žurnalistas manęs irgi pradėjo, norėjo klausinėti, sakau, aš neatsakinėsiu tos klausimus, jis buvau jau kartosios, o čia buvo, nežinau, prieš šiek tų metų, tai vat... Senokai, tai vat kartotis nebenoriu, aš nesikartoju, jau kas neišgirdo, tai gal pažiūri pirmus įrašus mano komentarus, ką aš buvau kalbėjęs. Bet aš šiaip toks nelabai medėjęs apie kažką, gal pikčiau šnekėt, jeigu ir galvoju, tai vis tiek labiau neskaluoju. Ką čia skaluosi, čia bus vaikų žaidimai. Čia užtenka mūsų pasižiūrėti spaudą, įsijungti bet kurią. Pykstasi, mušasi, skiriasi, draugauja, myli, nemyli ir nu, čia vaikų žaidimai. Tai įsiaiškinai viens ant vieno ir viskas. Prie linksmesnių gal temų, prie trenerio, su kurio pas tave geresnis ryšys buvo, tai Kazys turbūt ir jisai sakęs, kad tu toks vienas įsimintinesnių auklėtinių, gal jam esi nemažai metų praleidę kartu ir tau turbūt Kazys toks svarbia įtaka kažkokio padarės treneris. Taip, iš tikrųjų, vat, kaip sako, mes sakydavom, Kaziukas yra palaiminga žvaigždė, gimė žmogus, arba ta, to ištrauks Kaziukas tą džokerį ir mes laimėsim paeis kortą. Nes iš tikrųjų, taip, įsimintiniausia yra vien dėl to, kad mes su Kaziuku mes laimėjom daug titulų, ta prasme ir trečią, antrą, Eurolygoj buvom, paskui nuėjau, grįžau į Panevėžį būtent, kai aš buvau išvažiavęs iš Neptūno, iš Padomaičio. Laukiau, kol Adomaitis išeis iš Neptūno, tai grįžau į Panevėžį ir mes ten antrą vietą laimėjom, tai iš tikrųjų taip, žmogus yra superinis. Aš kaip sakau, žmonėm, nebūtinai jisai, bet kurį kitą žmogų paimk. Jeigu jis yra sąžiningas, teisingas, nuoširdus, tai seksis bet kam. Man, tau, mum visiems. Tai būk tikrai sąžiningas, teisingas, nuoširdus, tai tikrai seksis tau, bet kokioj srity tu būsi. Jeigu ne šiandien, tai už savaitės tikrai tau pasiseks. Tai va, jisai buvo toksai ir tikrai ir dabartinis mūsų treneris ir šiaip ne vieną trenerį esu sutikęs, kad būtent va, kai jie yra tokie, tai sekasi. Arba ta sėkmė ateina. Tada ir žaidėjai gerbia trenerį ir nori už jį žaisti ir myli jį. Nes kai pasakius, kai yra pagarba žaidėjo treneriui, tada yra viskas labai gerai ir komanda aukojasi ir kris ant kiekvieno kamuolio ant žemės, kovosi, kad tik priešininkas nepaimtų, tada tai bus. Bet kai nebėra žaidėjų pagarbos treneriui, tada viskas jau. Tada komanda eis tik žemyn. Ir kai treneris, kaip pasakius, prasideda tie visi, kaip sako, išreikalauti, jo, bet kai būna yra trenerių, kurie žemina, dar, aš tai ne. O esi šiaip stiprus tokių trenerių apskritai per savo tiek metų? Aš žinau tokių trenerių, kad jų yra. Tai bet turbūt ne kiekvienas net žaidėjas galėtų žaisti, nes nu, ne visi vienodai spaudimą atlaiko, ne visi vienodas bendravimas priimtinas. Spaudimas tai yra visą laiką, kaip pasakius. Nu, aš turiu meni tą, kuris jau ribas peržiūrėjo. Tai ta prasme, kai aš kitaip, aš užaugau, kai manęs reikia. Kad manęs reikia, kad aš kamulį, kodėl neatsitvėriau, paėmė kitas, ar kodėl užtvaras ten nepastačiau, arba ne...
nejau po krepšių tenais kovoti kamuolį ar pamečiau kamuolį. Vienu žodžiu, čia taip, aš su to užaugau, ant manęs rėkia ir vis dabar dar rėkia. Tai čia yra natūralus dalykas. Bet kai yra žaidėjai žeminamas, tai ta krepšinė aikštelė. Tai aš sakau, to negali būti niekur. Nei krepšinėje, nei paprastam gyvenime, nei žurnalistikoje. Ta prasme, tai yra nepagarba žmogui. Tai to negali būti. Tada... O slidri pamatna yra tarp to, kur tu dar žmogų ant ribos kažkiek motyvuoji, kad nu, pykti iššauktum kažkokio, kur jau peržiūrėjau. Ne, nu, aš nežinau, kaip kas supranta. Jeigu tu sakys, tu storą keulę nepabėgi, nu, tai čia aš skaitau žeminimas žmogaus. Mhm. Arba tu nepabėgi, gali greičiau bėgti, ką tada, žiūrėk, apibėga senis, ar dar koks nors ten kitas. Tada aš sakau, čia normalu. Bet jeigu tave kažkaip žydinėja jau, kad tu esi toks ir anoks, tada skaitau, čia yra žeminimas. Tai vat mano tokį, aš taip tokį vieną pavyzdį paėmėjau. O vat apie ką esi dar šnekant, ta sėkmė, pats sakai, sėkmingas treneris, čia tas jo asmeninės savybės gyvėjimas rasti ryšį su žaidėjais, toks asmeninis faktorius, kas sulipdo tą komandą, ar dar kažkai manai yra sudėdamųjų dalių ties jo? Kas gal tau labiausiai padėjo? Tai aš ir matau, kaip treneri taip, jisai negali sakyti, kaip pasakius, kad tik tai geras, jisai sako, gera širdelė, plika subinelė. Ne, jisai turėjo savo sistemą, jos laikėsi, iš tikrųjų daug darbo įdeda, video žiūri non-stop, jis analizuoja, mokinasi iš kitų trenerių geresnių. Tai taip, tai kaip pasakius, sunkus įdėtas darbas, sąžiningumas, nuoširdumas, tas va toksai teisingumas, tas visas tokį sumiksuok, sudėk, gausi gerą rezultatą. Tai va, jisai įdėjo daug darbo, tikrai dirbo ir dabar dirba ir matom jam kaip Rusijai sekas šiuo metu. Jam tik vienoje vietoje nelabai pasisečia su tais neišleidimais į geresnės pozicijas. Tai čia du kartus jam nepasisekė. Nu čia, bet skaudžiai nepasisekė. Nu skaudžiai, bet kaip pasakius, gal nėra to blogas, nei išeitų gerą. Niekada iškart nežinai. Tai va, tai palaukim, pamatysim, gal su gyvenimą sudėlios. O tau atrodo, tarkim, kad jis Eurolygos trenerių drąsiai galėtų būti? Tai jis buvo. Tai nu buvo, taip. Dar tu irgi buvo Eurolygos žaidėjas. Tai žinoma, mes buvome. Jis buvo treneris, aš buvau jo žaidėjas. Nu, buvo tai, laikai. Buvo laikai, tai čia viskas, kaip pasakius, jau praeita, tai dabar ar dar kartą galėtų būti? Tai žinoma galėtų būti, aš galėtų būti. Ir tikrai, manau, ir jam gerai sektųsi. Nes už jį žaidėjai nori žaisti, sakau. Kai treneris padaro taip, kad žaidėjai už jį norėtų žaisti, tada bus rezultatas. Čia gal atrodo kartais minėjai ir tą pagarbą treneriui, kad teoriškai savaime suprantamas gal dalykas, bet kaip suprantu, nėra vis tiek taip lengva tą tokį ryšį kažkai gerą turėti su treneriu, visai komandai, kad jo pasitikėtų, kad treneris pasitikėtų žaidėjais, ypač jis ir Neptūne turėjo ir su to pačiu Kaziu sunkių laikų, ten išvyko tas pats Arnas su Mindaugu, nu tikrai buvo skausmingi laikai ir ten nebuvo pats lengviausias periodas, tai gali būti treneris, koks gali būt geras, bet vis tiek kažkai kibirkštis gali prasėti. Trečią vietą. Ir per vieną pergalę, kur sakėte, jau pas teisėjų, buvo 2-3, užbaigėm seriją, Vilniuje pralošėm. Tai čia iš tikrųjų tikrai buvo, mes nebuvom prasta komanda ir mes nukraujavę, parodėm tikrai dantis. Apie Neptūną, va, šnekant, tiek metų prabuvęs čia, jeigu rašytum knygą apie komandą, kokius etapus gal išskirtum, į kokius skyrius, vat galėsim aptart truputėlį kažką, galbūt ir gerus, ir blogus, ir džiaugsmingus, ir nelabai, ką vat paminėtum? Nu tai va, sakau, atėjau, tas pirminis etapas, kai buvo prastai, paskui tie gerieji visi momentai, kai pradėjom kilti, laiminėti, kai trečią vietą laimėjom, kur nieks netikėjo, tada žmonių susidomėjimas pasidarė baisinis, pilna arena būdavo žmonių, visi žiūrėdavo. Tada mes iškovojom antrą vietą. Jau atrodo, kad jau viską pasiekėm, tada išlindo Eurolyga. Tada žmonių dar daugiau, net netildavo salėje. Tai vat, iš tikrųjų čia buvo vat, tie gerieji momentai. Tada nutiko, tada atėjo naujas treneris. Teko man išvykti, tas atėjo sunkmetis Neptūnui, ten permainos.
Bet aš neprapoliau. Aš, kaip sakau, gyvenimą sudėlioja į savo vietas. Tas momentas man atrodė, kad prastai čia, vat, su Domaičiu, vat, tie visi nesutarimai. Tada aš išvykau į Rumuniją, man ten kažkoks tais irgi tas ten krepšinio lygis prastas iš tikrųjų. Ir kai reikia ten sistemos, nu, ten ne tas. Lyginant, kas Neptūne buvo, koks krepšinio lygis ir supratimas žaidimo, tai ten visiškai ne taip. Tai išvykau tenais, tada grįžau į Klaipėdą, supykęs ant savęs, galvoju, nu nesąmonė, galvoju. Dėl ko supykęs? Nu, ta prasme, kad čia ta tokia dobė, atrodo, kad čia gerai Eurolyga buvo, kontraktas Neptūne 2 metų ir paskui bum, į apačią. Aha, galvoju, nu ką aš čia dabar pasiduosiu, rankas nuleisiu, tada pradėjau sportuoti visą vasarą, prasportavau stipriai, iš tikrųjų per savaitę po 10 treniruočių variau non-stop aš. Ryte vakare. Čia iš to pykčio? Tu va taip, va tas toks, kur sako, žinot, kur, kaip manis sako, kad tu negali grybas, tai va man to nesakyti negalima. Arba pagaliu į ratus man nereikia kišnešio, tai mane. O čia ne tie metai, kur tu pasakai po to, kad pas tave riebalai 7% kažkur, čia tai tas va, ir buvo laikas. Taip, tai aš va tada, nu gerai, tada pradėjau stipriai dirbti. Ir ką, tada atvažiavau, su Kaziuku susitikom dar atsimino Akropolį, pašnekėjom, aš visus toks buvau. O tau nesakė, tu galo pasiraming, biš čia su Kačialka. Taip, Kaziukas nesakė, bet kad važiavau, buvo Kadžiulis, sako, Simai, gal tau nebereikia. Bet aš kamalį tai paimdavau, tai mesdavau, jisai, man atrodo, noriu netoli numesis, man perskrisdavo salę. Tai iš tikrųjų, nuo to per didelio, sakau, darbo, kiek aš sakau, kiek įdėjau, tai tada Panevėžys ir mes ką, ir į čempionų lygą išėjom, ne čempionų, Eurocup'e mes žaidėm. Ir taip stebuklingai, nors Lietkabelis neturėjo nieko gauti tenais. Buvo ten kažkelintoj vietoj. Prasidėjo tos FIBA Eurocup'o karas, vadovina, Lietkabelio Eurocup'as. Nu gerai, Eurocup'as. Tada mes ką, Karaliaus Mindaugą paėmėm antrą vietą, susidėliojo kortą su Krita, kad Juventusas nukalė namuose rytą, pagal ten sistemą tokia buvo burtų keliu. Tada Eurocup į antrą turą, LKL'as antrą vietą. Nu, vienu žodžiu, sakau, gyvenime nereikia niekada nusiminti, jeigu kažkas nepasiseka, to pasekoje išauga didesnis gėris. Jeigu tu tikrai darai nuoširdžiai, tai vat aš tikrai nuoširdžiai buvau supykęs, įdėjau daug darbo, ir tada vat tas etapas, tada mes ką, grįžome į Neptūną kartu, čia jau tos permainos vėl pinigų nėra, sunku, bet mes nieko, susitvarkėm ir to, surinkom tą komandą ganėtinai gerą ir kovojame vos dėl antros vietos. Dar metai prasisuko, tai va tie tokie sunkmetis, vėl sunkmetis. Nu dabar kitoks sunkmetis, pandemija yra iš tikrųjų, aš gal neįvardinčiau, kad čia Neptūnai jau labai prastai yra. Kaziukas išvažiavo, reikia paprasčiausiai, labai sunku yra, kai lūkesčius užkelia, ateina naujas treneris ir visi tikisi, kad bus lygiai taip pat arba geriau. Nu, taip nebus. Negali, kaip pasakius, iškelti tokias kartelės. Labai, ir labai sunku kitam treneriui ateiti, kai jam visi žiūrovai, visi sirgaliai, visą Klaipėdą, tu turi būtinai būti, vat, kaip Kaziukas buvo. Nu, taip nebus. Arba bent jau duokit laiko apšilti kojas, ta prasme, įeiti į sistemą. Tai vat, tie metai vat, tokie buvo, keitė trenerius, praėjo. Dabar lyg ir susistovėjo, atėjo Gaidamavičius, bet dabar ta pandemija. Nu, va, sakau, tie 2 metai, va, ta pandemija, Kaziukų išėjimas, tas toksai, va, biški bardakas. Šiaip, kaip suprantu, iš tų metų, kurie praėjo ne Neptūne, tai Lietkabelio laikotarpis smagiausias turbūt buvo, ne? Tie išvykimai užsienį ne tokie pasisekė į Ukrainą, į Rumuniją. Nu, taip, į Ukrainą buvo dar seniau išvykęs. Jaunesnis buvau, bet lygiai taip pat išvykau, ten, nu, nesava man. Dėl to, kaip ir sako, grįžau ir esu Neptūne, namuose, man čia gera energija, tai pasirodo, kad nelabai ir norisi kažkur vykti. Aišku, Lietkabelis, Panevėžys, tikrai ten sava. Ir žmonės labai šilti, ir žiūrovai tikrai, va, superiniai. Tuo metu šiaip fainą komandą turėjo. Ir fainą komandą turėjom tokią susirinkę. Va, broliai buvo daug. Mindė. Žygis. Žygis, va, Lionė.
Skučius, ten Tarolis, ten buvo daug, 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 daug tokia įvairiapusiška, ir jaunų, ir veteranų, ir per viduriukas tokia, ir mes iš tikrųjų gerai sutarėm. Bet yra koks dalykas, iš tikrųjų, tu gali surinkti kokią nori komandą. Jeigu tau sekasi, laimit, tada bus ir klimatas geras, viskas gerai, visi laimingi. Jums tada, man atrodo, pasisėti dėl to, kad ryto legionieriai užgėrė laiku, užbalevojo, irgi turbūt... Aš nežinau, kad pasisekė, iš tikrųjų, gal... Nepamaišė, žodžiu. Nu, kad ir gal ir nepamaišė, bet ir jie tenais realiai irgi būtų jie labai gerą rezultatą rodę, padėję komandai, tikrai būtų neišmetę. Mhm. Tikrai jie apgalvojo tai tą žingsnį, mes nemesti, kaip daryti. Tai čia... Jų buvo sprendimas toks priimtas. Nes mes prieš jo žaidėm ir taip buvom laimėję. Su tais legionieriais jau buvo. Buvom ir pralošę, ta prasme. Nu, čia aš kaip sakau, pasiseka, žinot kada? Kada nusipirki teleloto bilietą ir laimi aukso puodą. Na jo. Visur kitur reikia įdėti daug sunkaus darbo. Tai, palauk, kur mes baigiam apie... Ai, apie komandos brandulį. Mhm. Tai va sakau, kad iš tikrųjų, kai laimi, tai viskas labai gerai, visi laimingi. Kai tik pradedi pralušinėti, iš karto ieškai kaltų, visi pikti, nusiminę. Ir tas toksai trintis tada prasideda. Tai va, reikia laimėti. Ir nuotaika bus gera, ir sirgaliai palaikys, ir namo grįši su šypsena. O tada, kai Panevėžį rytą paskutinės rungtynės, įbėros Panevėžį ir laimėjo ten tą pusfinalį, tai kaip atsimeni ta visą emociją ir visą tą mačą, kas ten vyko? Gerai, iš tikrųjų, labai gerai, bet jau mes žinojom, kad laimėsim. Mes ten išvykui laimėjom, jau pagavom, per kaip reikia žaisti, kad laimėtumėm, per kurią vietą. Iš tikrųjų, Kaziukas sudėliojo labai gerai, mes turėjom tą sistemą, kad kurie nemeta, jie turėjo nemetančių žaidėjų. Tai per juos tenais vieną gynybą taikėm ir labai gerai mums susidėliojo. Ir namuose, kai atvažiavom, jau žinom, kad 100% laimėsim, tik tai save motyvavom tai. Neužmykime, kovokime, ta prasme, kad nebūtų, ai, laimėsim, nereikia žaisti, nes kamuolys apvalus. O tokių pamokų kiekvienas asmeniškai kaip krepšininkas esam turėję per savo karjerą. Dar toks turbūt Neptūne buvo irgi panašus džiugus momentas, kai jūs pusfinalį prieš rytą laimėjot. Ir tada buvo dar klausimas, atsimenu, ar tiesiog patenkat į finalą, ar dar kaip ir Eurolyga priklauso, bet buvo klausimų, pateks, nepateks. Kai jau jums pasakė, tai ko gero pateks į Eurolygą, tai kaip žiūrėjote tai? Pradžiai nėjo patikėti, gal Eurolyga, kaip čia suprasti Eurolyga, tai kas čia dabar, kaip čia. Bet paskui iš tikrųjų, kai atsistoji, dar taip susiklosti aplinkybės, kad man teko būti pagrindiniu centru. Atsistojai, įsireikioja, muzikėlė grojo, o čia ta Eurolyga. Ne, iš tikrųjų didžiausias dalykas buvo maloniausias tas, kad buvo pilna salė žmonių. Ir tu žaidi, derini nori sakyti, tu negirdi. Turi rodyti, sunku susišaukti ir visi palaiko tave. Tai va čia iš tikrųjų yra tos gerosios emocijos. Ir kai tu laimi, ateini į rūbinę, atsisėdi. Ir taip, rankas nuleidi ir galvoju, va dėl tų šitokių momentų ir patinka žaisti krepšinį. Mhm. Va čia va tas yra kaifas. O kai tik komandos vadovai va, prieš sezoną pasakė, viskas jau tikrai turim vietą Eurolygoje, jau nebėra dvejonių, taip ne, sunku buvo patikėti, kas čia vyksta ir kaip nu, reaguoti, ar tikrai čia liksim galų gale komandą, jeigu čia Eurolygos komanda gaunasi? Tai pradžiai iš tikrųjų buvo sunku, bet... Dėl to likimo aš irgi nežinau, kaip čia bus, bet paskui susiskambinom su direktorium, buvo Kurauskas, ir jisai sako, kad kontraktas, vat, turim kontraktą, čia taip ir taip, sako, dar net nežinau, eurai keitis, nesikeitė, į Litus ten buvo tais laikais. Gali būt kažkada panašių laikų. Bet mes susitarėm viską, aš žinau, kad aš visada būdavau antras centras, ir man atsiūsdavo kokį nors... Amerikietį ir aš tada į auklėdavo, sakydavo, atidirbsi kiekvieną dolerį man. Tai Hebra sako dabar, nu va, Giga, tau sako dabar Giga ir Benas, jums tai sako ramus, sako, Simas sako, kiekvieną dolerį jie atidirbdo, sako, kurie atvažiuodavo, sako. Jūsų sako, čia nei muša po krepšį, nei alkūnės gaunat, sako, iš šonus. Tai va, taip. Jaunimo neskrūdžiu, žodžiu. Ne. O pirmas Eurolygos rungtynės atsiminė?
Turbūt, nu, vieną kartą per karjerą pasitaikantis momentas, ypatingai turbūt, kai... Nepasakysiu, kad neprisimenu, žinok, iš tikrųjų, nepamenu. Nepameni? Ne. Nepameni prieš ką nebuvo? Ne, dabar neatgavinsiu. O iš visų tų Eurolygos rungtynių buvo kažkurios, kurios labai vat, įsiminė, ir tos gal buvo, kur... Buvo. Aš atsimenu, jūs kažkurias vienas laimėjot, po to reikėjo varžovų baigties, lyg tai palankios, taip ir nesulaukėt, ir ten gavosi taip, per plauką. Taip, tai čia tos buvo, kai mes žaidėme su Galatasarajus, turėjo žaisti su Olympiakosu. Galatasarajus buvo ten nukraujavęs, pinigų atrodo nemokėjo jam, ir turėjo Olympiakosas laimėti prieš juos, tada mes būtume į top 16, va čia tai būtų buvo. Bet, kaip nekeista, Galatasarajus laimėjo ir mes nepatekom top 16. Tai va dar būtų sukritusi kortą. Nes mes realiai, kiek mes laimėjom? 5 varžybas, man atrodo, ar 4. Jo. Vienas pralošėm prieš... Visas namuose laimėjom, įskyrus vienas pralošėm prieš Olympiakose po pratesimo. Tai va, aš sakau, prisimenu Valenciją, atskrendą su čarteriu, su visa vadovybė, ten krūva žmonių. Jau ten treniruotės būna prieš varžybas dieną prieš, jau ten čia taip atskrido, atėjo pasako, jūs, o kaip čia, bam. Su čarteriu atskridus. Skrendat galvą, su čarteriu atgal. Išsintai padavanojai biletą, žodžiu, gerą atgal. Ne biletą, gerą nuotaką namo padavanojom. Tai buvo, atrodo išeini žaisti, žaidi, bet prieš jas dar yra... Kažkiek tais lengviau žaisti, nes jie žaidžia sistemą. Jie turi pagal sistemą, yra derinys, tai tą derinį ir daro, bėga, kad jį atliktų. Bet mes ruošiamės prieš varžybas, būtent kaip prieš tą derinį dengtis, kaip, kad kur padinainti, kad nepriimtų, kur stumsim į saidą ar tenais, neleisim išbėginėti viršų. O jie vis tiek tą turi daryti, nes yra kaip aukštam lygiai, tau yra pasakyta čia. Čia ne kaip... Kaip vat, kur sakau, nuvykau į Rumuniją, run and gun, bėgioju be sistemos, be nieko. Tai vat, mums buvo gal, nežinau, man gal netgi lengviau. Žinau, kad darys 5, tai ateis už tvarėlę, eis ten turi paduot kamulį būtinai, priimti didelis jų ir mane apžaidinėti. O aš jam žinau, kad neleisiu priimti, kažkas turės pabambinti, kažkas neleis papasuoti. Ir visi, atkirtinėjom nuo derinių, išmušinėjom, laiką mažinam, tai vat, tas man patiko, tas buvo lengviau man žaisti. Nepaprovokuodavai kokių nors varžovų žodeliais? Ne. Ar šiaip alkūnėm kažkam? Nu, tai alkūnės, tai man dažniausiai netyčia galvas. Netyčia, šiaip. Nes, ne, iš tikrųjų netyčia, tai taip net bėgi, taip jeigu trenksi, tai tada buvo, sakau, keli kartai, kurių vardijom. Tai, o šiaip tai dažniausiai automatiškai mane treneris mokino, kad pasiimi kamulį. Kad tavęs iš jo netimdu, tu saugai vat, su alkūnėm. Jeigu aš pasiimsiu, va taip laikysiu, tai ateis ir tu atimsi iš manęs. Tai o tam aš prispaudį, pasiimi prie krūtinės, laikai su dviem rankom, alkūnės atkiš iš šonų. Kad kaip ežys spiglius pastato, taip tu alkūnės atsitai. Tai vat, ir tada taip nutinka, kad pasiimi kažkur, sukiesi, kažkam gal net į čia įtrenki. O buvo varžovų, kurie tu vat, iš Eurolygos įsiminę labai dvikovas kažkas, tavo paties mikro dvikovas. Nu tai vat, Marjanovičius Bobanas. O, jo. Tai didelis jisai. Jeigu tau atrodo, kad tu didelis, tai... O ne, aš jau nesu didelis, bet jisai milžinas, kaip sakė. Tai iš tikrųjų taip, jisai žiauriai didelis. Mes namuose, kai žaidėm, pirmas varžybas buvo pas mus, tai mes jį sustabdėm, jis įmėdė gal 6 taškus. Šiaip buvo lyderis komandos. Nes mes girnai, jam nori mesti, mes jį apsupam gal 3 dviese, kad jisai nepriimtų to kamulio. Tai sustabdėm su komandos pagalba, sustabdėm. Negaliu pasakyti, kad aš vieną sustabdžiau, iš tikrųjų labai daug padėjo komanda ir mes jį gainėjom. Bet kai nuvykom tenais, jisai namuose, Cervenoj Zvezdoj, tenais tą salę žiūrovų susirinkė, ten dainas dainuoja, toks aidas eina. Iš tikrųjų, žiauriai. Atmosfera žiauriai yra. Jeigu mum atrodė, kad vos ne šiurpuliukas eina, kaip jie uždainuoja, tai juos motyvuoti turi dar 3 gubai. Būtent fanai. Tai sluošė žiauriai geras varžybas taip pat. Ir atsimenu, jisai atsikovojo kamuolį, ranką pakėlęs laiko, aš nedasiekiu to kamuolio.
iš vaiko. Šiek, kaip žinai, vaikas ir tėtis, tėtis iškelia vaiką šaknė, nepasitė. Ten buvo tikrai skirtumas matėsi. Paskui jis atsisuko į mane, aš įdengiu, čia už manęs jau krepšys, aš įdengiu, jis atsisuko ir metą. Tai vat mano veidas ties jo pažastim. Ir Kaziukas rėkia at manęs, Seimai, dengis, ką tu čia? Ateinu, aš paskui pakeitimą paėmė, ateinu ant suolų. Treneris, sakau, jisai per didelis. Nu, aš noriu, tikrai noriu, bet jisai man per didelis. Tai reikėtų kėdę paim pasistatyti, tada gali. Ant taburetės stumdis. Tai va, šitas varžybos tikrai buvo, jisai man įspūdį paliko. Aš dar su juo buvau susitikęs, jis buvo dar Kauno Žalgirį. Mhm. Dar iki Cervenos Zvezdos. O, tai čia labai seniai laikai. Jo. Aš kadangi čia senai irgi esu. Sambuvis. Sambuvis. Tai jisai, man atrodo, buvo paskolintas iš Rusijos, iš CSKA, ar kuris buvo, ne? Man atrodo. Man taip atrodo. Tai jam ten epizodiškai davė žaisti. Jie pirmavo, o mes kaip ir pralošinėjom tenais ir jo ant galo jį išleido jam pasireikšti tada. Tai kažkaip taip nutiko, kad jisai po krepšių įkirto, gavo kamuolį, dėjo į krepšį, nusileido ant žemės ir lanką laikė rankoj. Paleido, aš žiūrėjau į jo. Tai va, tai aš skaitau, kad čia yra nelygios jėgos. Čia kaip gynėja prieš centrą pastatyti jau teisį, panašiai. Nu, kažkas tokio, taip. Bet gal šiaip, netgi daugiau. Bet šiaip, vat, minėjai Belgradą, šiaip fainos atmosferos pavyko tuo metu sužaisti ir Pirėjai, ir Belgradą, Stambulę, tam pačiam tai išpuolė neblogai pajausta ir kitų šalių dvasę. Taip. Iš tikrųjų, dar ten buvo įvykis. Kažkas buvo įvykę tarp sirgalių, tenais nukentėję buvo vienas iš, bet tenais ten jų reikalai, tarp jų. Tai ten buvo netgi sumažinę žmonių skaičių. Sumažinę ir kažkokie fanai tenais nėjo. Mhm. Kažkokie nužudė kažkoks vienas kitą dar fanų, aš nežinau ten, nes jie yra labai karšto būdo tenais. Ja. Kai tie derbiai vyksta, tai jie tenais vojojoj, sakė. Tai buvo, sako, mažiau jų, bet ir to atrodė įspūdingai. Tai tikrai, tokį potyrį turėti gyvenime į CV gali įsirašyti. Kuri tavo arena labiausiai sužavėjo? Ar labiausiai, nežinau, kojos drebėjo jie, ar jau tai, kad labiausiai padeda važiavau? Ne, kojos nebedreba jau senai. Tai gal Cervenoj Zvezda iš tikrųjų, ten pas jos. Jūs tai mažoji pionyrė žaidėte, ne didžioji? Ten tokia, į viršą. Tai baisioji. Yeah. Iš išorės, kaip nežinau, kas atrodo. Yeah. Labai baisi arena šiaip. Teko būt, ten katinai viduje vaikšto, nežinau, dabar aptvarkyti, jinai kiek mačiau, bet prieš par metų, kai buvau, tai ir iš išorės baisi ir viduje buvo baisi. Tai iš tikrųjų, aš galiu pasakyti, mūsų Lietuvos arenos yra geriausios, realiai. Nu, naujausios. Gal ten, kaip yra seniau pasistatę, bet mūsų Žalgirio, Ryto, ta pati Panevežio. Mūsų, Neptūno, Panevežio. Nevežio, Šiaulių, taip, per čempionatą, kurios. Taip, kai sustatė, mes turim labai geras, tikrai naujas, geras arenas. Negalim skūstis kitos šalis, tikrai tokių netų. Ispanija ten nuvykti, ten visos senos arenas. Mhm, jo, yra. Tai ką, Simai, pabaigai, ko čia užbaigti? Teigiama nata, kažkokia reikia užbaigti. Teigiama nata. Koks vat, būtų rezultatas, kuris, jeigu šnekėtumėm sezoną gale, kur sakytum, nu, čia fainai sezonas baigėsi, gerai praėjo, viskas liuks. Koks pergalingas trofėjus turi būti. Kai nors ne visi netiki, komentuos vėl po šito video, ką tas galdikas nusišneka, Neptūnas nėra. O aš pasakysiu, einam tik laimėti, kad ir kaip bebūtų, kiekvienas žaidėjas Neptūno komandos išeina tikrai nori laimėti. Gal tikrai dar nėra susižaidimo, dar atėjo į kitą sistemą, kitas treneris kažko reikalauja, negu reikalaudavo jų treneriai, kaip dabar ir Tomukas ir sako, buvai vienam klube, antram, trečiam, pas kiekvieną trenerį yra savo sistemos. Pas mus yra dabartinė mūsų sistema. Kai mes jie įgyvendinsim visi, atliksim savo darbus, tada turėsime rezultatą. Tai va taip. Aš tikrai tikiu, kad mūsų komanda susižais ir kiekvienas įgyvendins mūsų trenerio
pagidavimus aikštelėje, kad mes atliktumėm tikrai savo darbą nuo širdžiai iš širdies, tada mes tikrai parodysime, ką iš tikrųjų galime sezono gale. Ir aš to tikiu, ir jeigu tikrai nusekliai tai darysime ir traumos nepamaišys, ir virusas ypač, tai va tikrai mes kažką turėsime gero. Mhm. Tai va, heiteriai, heitinkit, bet mes vis tiek eisime savo tikslo link. Jeigu ką nors iš trijų vietų laimėsit, nenori ką nors pažadėti publikai? Pažadėti? Ten būna kai kurie galvas, kutasi, dar kažką daro. Nu, aš nebegaliu dabar, va, kaip atrodysi? Nebereprezentatyviai atrodysi? Tai, nusiskutė. Aš norėjau labai tatuiruotę pasidaryti per visą ranką, ir bet gerai, kad nepasidariau. Kodėl? Dabar kaip atrodytų politikas čia nuo kaklo, taip negalima. O tai ką būtum darėsis? Nu, kokį, tatuiruotę, rankovę vieną. Rankovę? Yeah. Bet su simboliais kažkiais kažką reiškinčiais ar šiaip? Nežinau, dabar nebeklausinėk, mes dar antrą valandą pradėsim šnekėti. Ok, tai baigiam šitą temą, paleidžiam, kad daugiau treneris nebaustų jūsų, tai dirbčit. Tai va, jeigu mes dirbsim, treneris nebaustų. Sivet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.